Krabo žudiko kaupimo upgrade tuksas. Turim 956 euriukus ir ką čia be pridursiu, keliaujam prie video. Žiūrinėjom čia tos blokus, renkuosi iš tų dviejų ir žodžiu, šitas pasirodo yra 2.7 originaliai. Tai principė nelabai čia kuo skiriasi nuo 2.5, tie blokai skirius šito originaliai, deck height'as turėtų būti didesnis per 0,3 mm ar kažkas tokio. Bet pasimatau, kad jis yra nušlifuotas. Tai kitaip sakant, sumažintas deck height'as, padarytas tam klasikiniam strokeriui su 130 mm švaistikliais. Žodžiu, trumpai tariant, tas pats kaip pas mane dabar yra padarytas su bloku, tai mes nieko iš jo neįspausim, kas liečia, ką aš noriu spausti. Tai šitą pasidėsim tiesiog ateičiai kažkam strokeriuką sumontuot. Dar beje, čia yra problemėlė, kad pagrindiniai kaklai nesilaiko, įsispraudė normaliai. Čia yra pataisoma, tiesiog papildoma reikia darbą daryti. Tai eisim prie šito, žiūrėsim, kaip čia kas atrodo pas jį. Bet šitas tikrai, kiek mačiau, nėra šlifuotas. Turėtų viskas būti ok. Tai nuimėm tą skaičiuotumą, greičiausiai jo ir nedėsim, tik tai reiks veleną duot, kad perbalansuot, nes gali jisai įtakot, kai nuimtas. Ir toliau, dabar šiaip viskas, ok, viskas praeina. Būna, kai įdedi 3 litrio, tarkim, veleną, tai toje vietoje va ten blokas nepraeina, bet šiuo atveju ten vietos yra, nes čia tiesiog 2-8 velenas. Mažiau atsikišę tie countervaitai, bet su šitu kažkodėl tai kabina biškį ten. Ten labai nedaug matosi toks vat grybštelėjimas. Ir čia va, kai sukasi, tai šiek tiek kabina, bet ten toks tos prasme tas kabinimas, kur net nepristoja velenas. Tai tiesiog reikės labai lengvai pašlifuot, reikia pasižymėti su markeriu tik tai tą vietą, kad nepamiršti. Visa kita čia ok. Turime čia M50 Windage 3, kuris padeda atskirti nuo alkūninių velenų tapalą, kad ten nebūtų mėsmalį, o tepalas tiesiog skverbtųsi žemyn. Reiškia, kaip sukasi velenas į tą pusę, nes čia galas yra iš priekio žiūrintai pagal laikrodžio rodiklę. Tai velenas į tepalas įsitieškia ant šitos sienos iš vidaus ir pagal tą srautą užkimba už šito ir išeina tiesiai į karterį. Čia kaip matom, beveik idealiai tinka, tik tai nėra tvirtinimų, tai sugalvosim kažkokius tvirtinimus. Čia kokių 4 taškų pilnai užteks. Čia šiek tiek reikia pripjauti dar, nes tepalo reguliatorius tas neįsisuks. Čia kampuką dar. O šiaip tai jo, viskas praeina. Sukasi, nieks nieko nekabina. Tai galim prie to dabar ir eit, kad sugalvot kažkokius tvirtinimus. Dar karterį užsimesim pažiūrėti, ar nieks niekur ten nekabina, kiek kur vietos ten yra. Išsiplovėm, išsitaškėm karteriuką, čia išėmėm tą pertvarą originalę. Padariau čia dar vasirygiuką, kad išeitų prisukt tą pertvarą. Lygiai tą patį 30 karterį esu padaręs. Tiesiog, kad ten išplaut vienas dalykas ir kitas dalykas. Šiuo atveju mes dar modinsim šitą pertvarą, darysim durelės apačioj. Kad reiškia, galėtų užsidaryt. Dar reikės pasandarin vėl šiek tiek, kad sandariau būtų kažkokiu būdu. Nežinau dar kaip, kad tiesiog tepalas į tą ten slinkti nelabai norėtų, bet kai ant posūkio į kitą pusę, tai tada iš šito suvaro į paėmėją. Reiškia, kad nuo paėmėjo nepabėgtų, bet ant paėmėjo užpiltų. Taip pat čia dar reikės padaryti tokį kaip bortelį, kad tepalas ši čia nenusitiekštų, nei nenuėtų į viršų. Tai jau geriau negu nieko būtų čia tokią plokštelę uždėti. Siaurą tiesiog, nes jisai tada tepalas tykšti į viršų ir tada būtų automatiškai sugrįžinamas vėl atgal. Kažką iš esmės panašaus ir darysim, tik tai, kad darysim, dar ir šį čia daugiau uždengsim. Realiai uždengsim maksimum, kiek įmanoma, kad tik tais paėmėjas pralystų, nu, kad reiškia karterį išėjtų uždėti. Tai tik tai tam ir bus tas skylė. Ir dar tepalo čia slėgio daviklius irgi turi turėti anksikilutę kažkokią. O visą kitą čia uždarysim. Plius tos durelės, tai bus čia labai neblogas kombo, manau. Dar čia, kaip matom, yra tepalo paėmėjęs, nu, ne pačiam galiam variklio. Tai reiškia, šita va vieta karterio laikys savyje tepalo, nu, reiškia, jį, kai duosim gazus, jis nusitiekš į vieną pusę.
Tai kad to nebūtų, galima irgi būtų čia durelės padaryti. Tiesiog, kad žymiai daugiau čia reikalų būtų viską sukonstruoti. Tai čia dar pagalvosim, ar čia verta tiek veltis. Nes pagrindinė problema iš tikrųjų ne kai gazų duodi, kad pasia 30 tepalas dingsta, bet ant posūkių. Į dešinę pusę, kai tepalas nutykšta, tai dar čia yra abortelis, jisai vis tiek nepraina taip lengvai į aną pusę. O į šitą pusę, tai čia tokia gaunasi beveik čia žyklą į viršų, tai labai daug jo į viršų pabėga. Plius netaškys tepalų į viršų ant velino, vėlgi velinas be reikalo nemals tepalų. O vintage trėjus, tai va čia galim prisimesti į karterį. Ir iš esmės tai čia labai labai ankšta yra, nu taip sakant viskas telpa, bet turi būti tip top. Nes va čia įdedi į vietą ir gaunasi lygiai vintage trėjus su karteriu. Nes tiesiog ten atsiriame į šitas, nu, tos nukreipiamuosius dalykus. Čia galima sakyti originalus vintage trėjus, kadangi vėlgi variklis sukasi taip. Tepalas tykšta ir šitos nukreipia, kad tepalas tykštų ir išeitų į karterį. Tai reiškia, tas, tarkim, čia jisai nutykšta, biškį paeina į priekį, aišku, jisai nenueina iki galo, tada vėl pagauna alkūnis velenas, tada vėl tykšta, vėl čia biškį paeina į priekį, vėl tykšta, vėl į priekį paeina, vėl tykšta ir tada jau sueina į šitą. Bet dar prasimala kelis kartus. O su vintičtrėjum, tai esmė, kad jisai čia tykšta ir iš karto lenda į karterį, reiškia, kad galėtų keliauti, grįžti atgal. Aišku, šito pirmo, tai vis tiek čia labai nedaug vietos tam tepalui, tai jisai vis tiek čia biškiai pasitaškys, bet kokiu atveju geriau negu kad ne. Ir būtent šitose vietose tai yra švaistikliai. Ir iš švaistiklių yra eina daugiausiai tepalų. Nu, iš pagrindinių, tai šitom vietom irgi eina, aišku, bet švaistikliai švaistosi ten, žodžiu, daugiau jo švaro. Tai už tai iš jų surinkt svarbu. Aišku, šitiem dviem jau neišėjai surinkt, bet geriau keturiems surinkt negu nei vienam nerinkti. Plius padarysim čia tas dar petvarėlis. Tai vintage trėjaus modas panašu, kad baigtas. Žodžiu, padarėm čia tiesiog braketukus tokius. Pasižymėjau dar, kad būtų aišku, kur kuris dedasi čia ir panašiai. Ir vienas prisukimas čia gavosi. Dar čia išpjojom tą angą, nes čia tepalas sugrįžta iš galvutės pagrindė. Neišpjovus būtų buvę labai negerai. Čia galima būtų irgi sugalvot kažką, tai paimti, kad ir tokį patį išpjauti ant pusę ir įgrūst. Visai gal ir norėčiau pabandyti padaryti, bet nelabai turiu iš tos kardos daugiau, tai žiūrėsiu, žodžiu, gal ateity kažką tai surasiu. Na ir dabar reikia šitą pamodinti dalyką. Taigi, smagiai visai čia progresuojam su tuo beflu. Padaryt, kad netaškytų tepalų gazuojant, stabdant ir sukant į šoną, kas yra svarbiausiam posūkiu pas E30, tiksliau M20 karterį yra problema, kad jisai čia tepalas gali smagiai į viršų savo nutykšt. Bet aš dar padarysiu vieną moduką, kurio nemačiau kažkaip tai, kad kažkas darytų būtent šitam varikliui, bet aš manau, kad labai yra logiškas modas. Čia, žodžiu, turim tepalo virslėgio voštovą, per kurį grįžta tikrai gan nemažai tepalo, ypač aukštesniais sūkiais. Tai jisai stovi realiai tiksliai šitaip. Čia jam ta angelė yra, kad jis tiesiog būtų jam kur dėtis. Bet principas jo veikimo, tai kad jisai grąžina tepalą per šitas skyles, iš į šonus, šitas sijonėlis nukreipė tą visą tepalą žemyn.
Tai jis kai taip stovi, tai tepalas tykšta grinai ant šito beflo pleito mūsų ir realiai gaunasi blogiau negu originaliai. Tam tepalui reikia rast kelią žemyn. O čia sukasi velenas ir žodžiu, tą tepalą smagiai taško, jeigu nori. Ir plus, kad mūsų vintage tray baigėsi ties šita vieta. Tai jisai šičia visus tvarko reikalus, o kas yra šičia, tai jau yra viskas galioje tik tais šito beflo. Tai esmė, kad čia taškus tas tepalas, jis aišku jį pagaus velenas ir nėra baisiai gerai, manau. Tai aš sugalvojau tokį padaryti extensioną šito sijonėlio. Tiesiog va, tokį vamzduką. Prie šito beflo mes prisieksim, privirinsim ir gausi čia, kai įeina. Tai toks kaip extensionas, jį tą tepalas nukreipia žemyn. Šiek tiek gal ilgesnį tą vamzduką padarysim, kad labiau čia persidengtų. Ir jo. Manau, kad labai bus naudingas modas. Toliau, aišku, čia reiks viską padaryti lygiai tą patį, tai čia neišpjauju dar, bet pasižymėjau. Bet manau, kad išpjausim čia tada, kai privirinsim. Jeigu išpjaučiau pirmiau, tai būtų sunku suvirinti, tiesiog suplonėtų, sumažėtų metalo ir ypač aliumą virinant, jisai labai mėgsta į košę pavirst tuo metu, tai kuo daugiau mėsos aplinkui, tuo lengviau virint, žodžiu. Ir toliau liks padaryti čia durelės. Na ir šitą plokštelį kaip ir baigta. Čia galim dar pasižiūrėti, kaip tinka. Visai čia gerai taip matosi. Tai karteris kaip dedasi, tai taip savo neužsidės. Biškiai reik palenkti. Tada pasikišo į tą pusį. Tada tas pipukas ten per vidurį. Biškiai pasiskersuoja. Pasileidžia žemyn. Ir kaip praeina čia tą, vėl atsistato tiesiai. Pasitaiko čia vamzdukas į vamzduką. Ir taip užsideda. Biškiai wiggle, tight, bet užtat labai turim fainą mes čia sandarumą visur. Niekur tepalas nepabėgs. Aišku, jisai turės čia ir patekt kažkaip, nu, bet yra čia tų tarpų per kur patekt. Ir jeigu bus anoj pusėj tepalo, tai bet kokiu atveju čia traukia, susidaro čia vakumas. Ir iš viršaus, kas ten yra tepalo, viskas keliauja automatiškai čia. Dureles reikia irgi daryti taip, kad nesiremtų čia į šitą. Tai reiškia, jos turi būti gan siauros, neišėšė per visą plotą toli gražu padaryti, nes tiesiog čia yra arti tas paėmėjas. Pasirodo, neturiu vyrių, su kuriais padaryti ant tą flapsą, tai padarėm tiesiog sandaresnę tą liniją, kur liečiasi. Čia tiesiog apvirinom ir apdildžiavom ten, kur reikėjo. Tiesiog dabar iš esmės gaunasi, kad viskas yra labai sandaru ir tight. Nėra jokių tarpukų, nu bent jau didesnių. Nes čia kai kur buvo tokie nemaži. Tai reiks jį tik į senių paliekti vyriuką nusipirkti ir padarytas durelės. Tai viskas karterio modui baigti. Padarėm tas durelės. Viskas čia labai puikiai veikia. Pilnai jos neatsidaro, nes remiasi į šitą korpusą, bet tačiau štai aš jas dariau tokias siauresnės. Atsidaro pakankamai nemažai ten, bet, nu, maždaug 5 laipsnių kampų, gal daugiau dar. Tai aišku, tik tai dar kai apverstas variklis, jeigu dedant karterį, tai jos atsidaro ir atsidarius jos lieka, tai žodžiu, tiesiog reikia atkreipdėmės jį uždedant. O šiaip jo, viskas čia vintage trejus irgi viskas baigta, išskyrus dar, kai bus švaistikliai, reikės susižiūrėti, ar čia nekliūna. Jeigu kliūna, tai gal reikš šaibučių padėti čia, kad jisai pakiltų aukščiau, jeigu yra vietos, arba tiesiog čia kažką palankstyti, bet greičiausiai tai net neklius. Na ir keliausiam prie tolesnių dalykų. Tai praėjo čia biškį laiko, pasidarėm šitas vat plokšteles, tiesiog išpjovė su lazeriu pagal tą mano, kur padariau. Čia aišku be vamzduko, bet vamzduką tiesiog privirint galima. Tai principe, jeigu kas norit, kam reikia, tai galiu parduot. Labai fainas modukas. Dar permaščiau šitą visą dalyką dėl šito pleito. Kadangi biškį aš čia susimoviau, kur yra priekis ir galas, nu, žodžiu, kažkaip man atrodė, kad čia yra variklio priekis, o čia galas, ir žodžiu, kad tepalas eina į galą, nors atvirkščiai yra. Čia realiai yra vadinamas priekinis karteris, kur visas tas tepalas sėdi ties čia. Ir čia yra variklio priekis. Tai duodam gazo, visas tepalas nori tykšti atgal. Ir kodėl man šitas nelabai patinka, už tai, kad, nu, tarkim, mes ten duodam gazo, lekiam, tai visas tepalas tykšta atgal,
tas, kas sėdi šičia apačioj, tai nu, čia ir laikosi, sakykim, nes čia ir šita pertvarėlė dabar labai fainai, viskas čia ok. Dar kažkokią dalį nemažą gražina per šitą grįžtamą, bet esmė, kad jisai vis tiek po biškį mažėja to tepalo. O čia gaunasi visas jisai stumiamas atgal, tas karteris irgi, vat, kai taip stovi, tai reiškia, viskas sėdi šičia. Ir kol neprisipildo, čia viskas pilna, tol jisai čia negrįžta į karterį atgal. Nes tiesiog jisai jau atsiskyręs, ten iš velino atsiskyręs ir viskas kaip ir ok, jisai sėdi čia nejudinamas, kitaip sakant, šičia, bet jo niekas ir nevaro į priekį. Tai, kad originaliai, kai nėra šito dalyko, tai velinas, kai sukasi, tai tiesiog tas visas rautas būna nukreipiamas į priekį ir jisai vis tiek stumėsi į priekį, nors ir norėtų ait atgal. Tai už tai man, žodžiu, pergalvojus, nelabai patinka idėja šito, būtent šitam variklyje, kai yra priekinis karteris. Ir darysim mes kitaip. Dėsim vadinamą oil scraperį, tai aš jį biškį tingiu projektuoti ir gamint. Tai tiesiog ten jisai pakankamai nebrangus yra, tik tai kad iš Amerikos, tai žodžiu, užsakiau, ten atsisiūsim ir paskui galbūt jo kopiją pasidarysim, jo brėžinį dar ten pasikarikuosim kažką, bet esmė, kad reikia, nu, turėsim bazinę formą. Čia gaunasi, kad dedasi tarp karterio ir bloko, plokštį įsideda. Aišku, man tas dar nepatiko, kad įsideda tarpę, karteris gaunasi žemiau tada automatiškai. Bet aišku, ten porą milimetrų turbūt maksimum, nieko čia, manau, nekeis. Nes manau, kad žymiai geresnis reikalas. O tas skreiperis tai yra tiesiog vienoj pusėj yra tokie, kaip žodžiu, spygliai, kurie pro pat praeina, kai velina sukasi, pro pat velina praeina, pro pat counterweightus tuos ir gaunasi tas tepalas, kuris yra ne ant velino, o jisai kažkiek tais atsisinu už velino ribų, tai velino įsukantis, visas tepalas lieka ant oil scraperio ir velinas, kabutėse sausas, sukasi toliau. Ir reiškia, nemala to tepalo. Tai jisai tas tepalas lieka ant scraperio ir paskui teka, aišku, jau žemyn į karterį ir kitaip sakant, jisai šičia prisipliekia ir kadangi čia jau gaunasi tik tai šitam krašte skreiperis skreipina tepalą gaudo. Tai velinas vis tiek čia srautas sukasi, viskas darosi. Kadangi čia yra tas srautas, tai tepalas turėtų kaip originaliai sugalvota nusikreipti ir važiuoti visas į priekį. Bent jau kažkokia tais dalis jo. Manau, kad šitas kažkaip protingesnis variantas, tai bent jau mastant. Ir plus daug kas sporte ir naudoja tos skreiperius, būtent ant šito variklio krabo. Windage trėjaus net neturi. Ir plus tas skreiperis irgi jisai apims iki pat čia priekio variklių, nes čia dabar pas mane priekį niekas neskreipina, nieks negaudo, nieks neatskiria. Na kągi, mylėjai, this shit just got real. Turime kostuminius stumoklius JE firmos. FCP Engineering padėjo su to klausimu, nu, iš esmės per juos užsakiau tiesiog. Ir pačių FCP Engineering švaistikliai. Kadangi jie yra Hondos ir Honda turi 4 cilindrus, tai šiaip parsiduoda po 4, man pardavė 6. Ir yra toks niuansėlis, kad reiškia, nu, galima sakyti, iš kito komplekto buvo paimti jie, nesutampa šiek tiek svoriai. Tai šiek tiek reiks tiesiog juos persibalansuoti idealiai, kad būtų, bet va, dalykai. Reiks dar pasisverti tiksliai, kiek jie ten sveria, neatsimenu, bet kiek atsimenu, jie yra lengvesni negu MPM4B30 švaistikliai, kurie jau ir taip yra lengvi gan. Ir jie dar yra ilgesni ir aišku stipresni. Tai žodžiu, čia yra overkillas. Max, kas gali būti geru. Taip pat čia tepaliukas pridėtas ARP, viskas supranti. Labai fainas dalykas. Na ir toliau, ingredientas mūsų vienas tų pagrindinių. Stumokliai. Čia dabar ant vietos turbūt aš labai baisiai visko nelukštensiu, bet čia tiesiog yra žiedų komplektėlis, ten turbūt tvirtinimas pirštų, pirščiukai irgi va čia sumesti, dėžutę gražiai tvarkingai. Irgi man labai įdomu, kiek svoris gavosi šitų stumoklių, nes tiesiog stengiamės daryti lengvesnius. A, bet čia žiūriu, jie pasistengė, plemba. Sakiau, padaryti kiek įmanoma didesnės tas išpjovas voštuvom. Nu, reiškia, kiek įmanoma, tai reiškia, kad čia mėsos bet kokiu atveju nelieka daug. Reiškia storio, nes čia tiesiog tie smokliai yra žemų profilio, pamiršau tą žodį, nu žodžiu, pirštas yra arti viršaus labai, kad išeitų ilgesnį švaistiklį įkišt. Tai jie padarė iš kitos pusės dar va tokias vietas, va kur voštuvas yra išpjautas, kad liktų storio, tiesiog čia dadėjo daugiau mėsos ir taip sakant, kad būtų maks lengvi dalykai
Žodžiu, kol kas pirmas įspūdis labai man patinka. Čia aišku nesigaus neinterferinis variklis, bet vis tiek vožtų užpilos kairą, kaip pas mus lifto bus to velinėlių daug ten ir panašiai. Tai labai gerai. Žodžiu, gražu. Padengta čia irgi biškiai. Ir sekantis video, tai manau, kad bus visos apačios rinkimas, nes apačiai dabar kaip ir jau viską turiu. Švaistikliai stumokliai, tik tai reikia, aišku, ten gilzės remontinės prasigręžti šitiem stumokliam. Čia 8,6 mm, originaliai 8,4. Tai čia mes išlaušėm su tokiu diametru 0,1 litro didesnę kubatūrą variklių. Ta apačia rinkt, manau, dar ne taip jau super greit pradėsim, nes dar biškai neturim pinigų. Bet čia po kokio mėnesio, manau, biškį atsitiesiu ir padarysim. Ir tada liks jau surinktam velenėlio dalykui visam. Nes, kas žinot, kas nežinot, šitas dalykai buvo paimti iš Patreon'o paramėlės jūsų, kur buvo iš anksčiau. Čia prieš, nežinau, gal metai ar daugiau negu metai jo truko, kad surinktos pinigus. Aš juos tiesiog nenaudojau ir jie kabėjau. Ir jo, dabar mes renkam jau nebe Patreon'e, o Contribu. Na, aišku, čia dauguma jau žinot, bet žodžiu, renkam ten dabar šito mano Ultimate Krabo dalykui pagrindiniam velenėlių roller camui. Tai super dėkingas esu jau, kas prisidėjo ir labai būsiu dėkingas, kas dar prisidės. Ir šiaip visiems esu dėkingas, kad žiūrit ir patinka ir aš galiu sau leisti tokius dalykus daryti. Tai šiandien, manau, dar prasversim mes vat, stumoklius ir švaistiklius, palyginsim su originaliais, ką aš ten turiu MPM4, nes MPM4 švaistikliai ir stumokliai toks kaip buvo pavyzdinis taškas, sakykim, kokio aš norėčiau svorio, nes tie originalus ten krabo, viskas yra labai ten sunku ir mėsinga ir aukštiems ūkiam nelabai dalykas geras. Pažiūrėsim, kaip man čia sekasi tą lengvumo dalyką visą išgauti. Kadangi buvau ten jau filmavęs anksčiau, kiek sveria MPM4, tie švaistikliai, stumokliai, viskas, tai čia dabar net neatsinešiau, tiesiog išsitrauksiu pats iš video tų senesnių ir ekraniai užrašysiu, kiek čia jie svėri. Žodžiu, šitas švaistiklis sveria 5,2,3 gramų, o MPM4 matot ekranį. Naus stumoklis. Šitas sveria 301 gramą, apie 300 žodžių. MPM4 matot ekrane. Šitas pirštas dar su įpakavimu, tai įpakavimas keli gramai, žodžiu 90 gramų maždaug. O MPM4 irgi matot ekrane. M20 galbūt irgi matot ekrane, bet ten žodžiu žymiai sunkesni dalykai negu MPM4. Tai. Kadangi aš nematau ekrane filmuodamas, tai nežinau ar čia džiaugtis labai ar nelabai. Bet jūs tai žinot ir matot ferverkus, jeigu labai džiaugtis reikia. Gerai, žodžiu, kaupiam pinigą ir pradėsim, žodžiu, dalykus daryti. Apačią rinkti, laukiu, nesulaukiu. Bet kokiu atveju šitas dalykas vyksta.